panašu, kad tas takas yra ant senojo siaurojo geležinkelio sankasas. Tai geležinkelis. Ant kraštai stendas buvo išlikęs tiltelis toks. Taip įdomi čia. Alytui. Turbūt dar sovietų laikų būsiu. Ir Alytus turi dangoraižį. Tik lygių namų tokių. Alytaus miesto sodas. Turbūt prieškario laikų gal. Iškart pušynai. Laisvės angelas, paminklas žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę. Čia buvo senoji Alytaus geležinkelio stotis. Vienas iš jo pastatų išlikė. Stotis pastatyta 1899 metais. Šalia buvo vandens bokštas, toliau maisto sandėlis. Čia kur šitas kelias, šita gatvė, panašu, čia ėjo bėgiai. Tai geležinkelio stotį. Tai, kaip suprantu, nuo Kauno atėjo geležinkelis, o pro Alytoje į Varėną berods. Po karo buvo sugriautas tiltas beros, linija panaikinta ir dabar ten vėliau prieisiu naują įstoti ir ten tiesa Lietuvių ir baigė stebėjai. Maži šlaitai ir dauba. Čia kažkas buvo. O kas čia yra? Ogi lobis. Dar kartais pažaidžiu geokratinką žaidimą. Lietuviškai lobis. Paieško. Atrodo jie taip. Yra lapelis. Bet išlenkiuosi jau. Išrašiu čia viską. Ir aš užsirašysiu. Vietos nebėra. Net tušinukas jau. Kažkokie žaisliukai. Kelio pabaiga. Eisim per laukus. Pradėjo linuoti. Daug dievų, kad stipriau neįsilinuotų.
Без горы. Вот один момент, при мене був все мели. Знищити не галю. Бегает побегов, но все не побеги, не день. У нас был тарпы сыр батонин, поскольку горбежи славки статьи. О, то как часу пресс побеги с нами сушено. Вел еще мент это. Алитой. Аж как. Лабей вертинги. Как часу пресс. Шметы, шметы, пакеты, шметы. Тай, сени побеги, новые. Бетонные. Сени. Нереколинги фонусы шметы. Кашкас дар викста литой. Су гележинкелю, бет, его лобай сопной. Бет, тейп, шметы, тай фонус побеги. Aš dar nemačiau. Mane uždėlė. Kur važiuoju. Čia jau platforma naujosios Alytaus geležinkelio stoties. Į vagonai grūdų greičiausiai. Ir baigiam pareiti. Panašu, kad čia buvo naujoji Alytaus traukinių stotis. Bet dabar jau kokį 10 metų ar daugiau čia niekas nebevažiuoja tą Alytų, nes Alytaus naujoji traukinių stotis, tai tiesiog griuvėsi. Gerovės Lietuva. Dar kažkokie vagonai stovi, manevrinis važinėja, bet tokia padėtis 2023 metai.